Labadiena, esu kineziterapeutė Vaida ir šį kartą papasakosiu apie sveiką judesį būtent vyresnėme amžiuje, apie fizinio aktyvumo tokias rekomendacijas, gairias vyresnio amžiaus žmonėm, koks sportas toks priimtiniausias, sveikiausias, nes ne visos sporto šakos, veiklos gali būti saugios. Taip pat apie lėtinių ligų vėlgi prevenciją pakalbėsim, kaip svarbu judesys lėtinių ligų valdymui ir griuvimų be abejo vėlgi prevencijai čia niekaip neatsiejama. Ir iš dalies vėlgi pakalbėsime apie tas problemas, kodėl žmonės nenori sportuoti. Ir pradėsime nuo to, kad radau čia tokius duomenis, 2020 metų išleisti šitie duomenys, kad buvo Lietuvoje atlikta apklausti gyventojai, kurie įprastai per dieną užsiima sportu, kūno rengyba, kažkokią aktyvę laisvalaikio veiklą, bent 30 minučių ir net ilgiau. Ir visa tai, kas čia matysim, bus suskirstyta pagal amžių ir lytį. Tai iš tikrųjų, pradedant nuo jaunesnių žmonių, 45-54, 55-64 metų, matosi, kad čia labiau aktyvesnės yra moterys ir 2019 ir 2014 už vyrus truputį labiau rūpinasi, vadinasi savimi, savo kūnu, tačiau jau nuo 65 ir vyresni žmonės jau parodo, kad visgi moterys kažkodėl praranda tą fizinį aktyvumą didesnį ir jau čia vyrai išdominuoja, lenda į priekį. Tai pas vyrus gal ir jaunesniam amžiui tarsi to aktyvumo gal ir mažiau, bet jisai tarsi yra stabilesnis žvelgiant. Ir vėlgi lyginant visus duomenis matosi, kad tiek tarp vyrų, tiek tarp moterų visgi, kad palaipsniui tas fizinės aktyvumo veiklos jos tampa vis mažesnės ir matosi, kad žmonės nebe taip aktyviai juda, nebeskiria to specialaus dėmesio savo kūnui. Ir vėlgi vertinant normas Lietuvos būtent žmonių fizinio aktyvumo, tai ta norma yra patenkinama pagal Pasaulio sveikatos organizaciją, tai vėlgi ta patenkinama, tai nėra irgi maksimos, tačiau vėlgi tie duomenys naujausi rodo, kad ir neramina iš dalies, kad auga tais metais, kuriais atlieka apklausas, ir kad išauga gyventojų skaičius, kuris rodo, kad žmonės atsiranda didesnis tas skaičius visai nesimankštinančių ir nesidominčių sportų, nesportuojančių visiškai per tą savo gyvenimą. Tai čia yra, tikrai nėra labai gerai ir čia Lietuva tai tikrai atsilieka nuo visų Europos Sąjungos šalių vidurkio. Tai vėlgi rodo, kad turim tą problemą šiokią tokią, kad žmonės tiek informacijos, tiek sklaidos įvairios ir visgi, kažkodėl nesiima to sporto ir pabandysim pakalbėti, kuo jis yra svarbus ir kodėl verta. Tai jeigu savo aplinkoje turite žmonių, kurie niekada nebuvę mankštoj, nežino, kas tas sportas, niekada neišbandė, o tokių tikrai yra ir pas mus darbe taipogi ateina tų klientų, pacientų, kurie tikrai niekada nėra susidūrę su jokiu sportu, jokiomis mankštomis, bet visgi gyvenimas laikui bėgant priverčia suprasti ir išmokti, pajausti svarbą ir naudą šios veiklos. Tai senstant vėlgi keičiasi viskas mūsų kūne. Ir čia jau nenori, niekur nuo to nepabėgsime. Tai pradedant nuo raumenų, tai natūraliai bėgant laikui mažėja raumenų masė. Jinai tiesiog krenta, raumenys praranda savo masę ir dažnai tų raumenų masę pakeičia riebalų masė, nes visgi tie riebalai, medžiagų apykaita mažėja, tai jie pradeda kauptis ir keičiasi net ir tas regioninis pasiskirstimas ir dažniausiai jisai atsiduria ant pilvo didžiausia kaupykla. Moterims irgi labai dažnai po menopauzės pradeda irgi tie pokyčiai reikštis dėl hormonų pusiausvyros
pasikeitimų, labai svarbiai paveikiami ir kaulai, mineralinis jų tankis, jisai jau pradeda mažėti net tarp 30-40 metų amžiaus ir tai reiškia, kad vienam jau gal 30 metų pasijaus kažkokie pokyčiai, takojami būtent įvairių gyvenimo veiksnių, tai tos priežastys kaulo tankio mažėjimo gali būti ir alkoholis, ir mityba bloga, mikroelementų trūkumas, rūkymas, visokie gretutiniai susirgimai, D vitamino vėlgi trūkumas irgi dažnai labai svarbus ir apskritai gyvenimo pats būdas, o kitam 40 metų arba gal dar vėliau tik prasidės tie kažkokie pakitimai ir visą tai mes vėlgi galim kontroliuoti ir genetika tikrai nėra viskas. Ir vėlgi, kai mažėja kaulų mineralinis tankis, retėja tie kaulai, tai net ir nedidelis kažkoks ir atrodo tikrai kitam nepavojingas ir juokingas griuvimas gali sukelti labai daug problemų, lūžių netgi įvykti, moterys dažniau tos lūžius patiria ir dažniausiai po menopauzės dėl hormonų pokyčių irgi mineralinis kaulų tankis keičiasi ir tikrai ne į gerą, tai moterims irgi labai reiktų prisižiūrėti jau kai po menopauzės prasideda laikotarpis, nes kūnas reikalauja tikrai didesnės priežiūros jau. Be abejo, sąnariai irgi paliečiami, kad mažėja mobilumas, tikrai vyresnio amžiaus žmonės daugiau sustingę, mažiau lankstus ir vėlgi, tai tiesiog viskas kartu susijungia, nėra tikrai vienos aiškios priežasties, kodėl tas mobilumas mažėja ir dėl fizinio galbūt aktyvumo stokos ir dėl natūralių tų pokyčių ir pati irgi jaučiu, kaip anksčiau, jeigu labai daug vienoj padėty praleisdavau, ten kur nors darže visą dieną, tikrai labai stipriai fiziškai ir aktyviai visą dieną praleidus, kitą dieną jausdavosi raumenis, kaip po sporto tiesiog gero praeina skausmas ir dar sekančią dieną visiškai kūnas gerai jaučiasi ir vėl gali grįžti prie įprastinių veiklų. Dabar jau atkreipiu dėmesį, kad visgi paskauda vėl tos raumenis padirbėjus stipriai, atrodo kaip ir viskas gerai, bet jeigu atlieki tempimus ten 2-3 dieną ar su volu pravažiuoja tos raumenis, tai matosi, kad lieka labai daug dar skausmingų įtemptų vietų, kurios ne taip greitai atsipalaiduoja kaip anksčiau, tai vyresnio amžiaus žmonėm tikrai tam kūnui reikia pagalbos ir jei vyksta kažkokia didesnė fizinė veikla, reikia labai patikrinti, ar po tos veiklos kūnas atsigavo, nes taip gali kauptis įtampa ir mažėti mobilumas. Tai turim tikrai savo kūną labai prižiūrėti. Vėlgi, keičiasi širdies ir kraujagyslių sistemos veiklos, tai ir krūvio didesnio tolerancija fizinio keičiasi, jau sunkiau pakelti didesnį krūvį, kraujagyslių elastingumas natūraliai irgi mažėja, širdies produktyvumas, tiesiog ta kraujotaka, jeigu nėra palaikoma, grūdinama, prižiūrima, tai jinai trinka ir viskas silpnėja širdies ir kraujagyslių sistemoje ir visa tai tikrai irgi labai stipriai atsiliepia visam kūnui. Kvėpavimo sistemos irgi pokyčiai vyksta, tai mažėja pačios krūtinės ląstos elastingumas ir ta krūtinės ląsta, jeigu anksčiau labai plačiai galėdavo išsiplės, susitraukti, tai vyresnio amžiaus žmonėm jau juda žymiai mažesnė amplitudė ir tai reiškia, kad tas ir kvėpavimas bus netoks gilus, netoks stiprus, mažiau deguonimi aprūpinama, galbūt net sistemos tam tikros plaučių funkcija irgi gali silpti. Ir vėlgi labai svarbu neprarasti to elastingumo, būtinai užsiimti su kvėpavimo pratimais ir stebėti, kas vyksta, nes ta plaučių funkcija nebūtinai dėl ligų gali būti kažkokia susilpnėjusi, tai tiesiog vėlgi natūraliai dėl elastingumo tam tikrų sričių mažėjimo. Nervų sistema be abejo irgi veikiama, tai mažėja tas visas laidumo greitis, judesių atlikimo greitis, reakcijos laikas. Viskas vyksta lėčiau ir galima suprasti vėlgi tuos žmonės, kad, tarkim, irgi atrodo jau jaunesni žmonės greitai ir be vargo padaro kažkokius darbus, o vyresniam tie patys darbai jau prireiks daugiau laiko, daugiau pastangų, nes natūraliai visi tie signalai vyksta lėčiau, kūnas vėlgi irgi nebe toks greitas
impulsai greičiau iš smegenų perduodami į raumenis ir ta pati veikla yra žymiai žmogui ir sunkesnė ir lėčiau atliekama. Tai tikrai nereikia stebėtis, kad žmonės sako, gal vyresni žmonės dažnai sako, ai gal ant jaunesnio, kad tu gal geriau padaryk, nes bus greičiau negu aš ką darysiu. Tai vėlgi tai yra natūralu ir tai būna tikriausiai daugumai vyresnio amžiaus žmonių netgi. Ir kuo vyresnis žmogus, tuo šita tikimybė didėja. Ir vėlgi, kad ir kaip ten viskas silpsta, labai svarbu profilaktika ir ta profilaktika, kuo yra anksčiau atliekama, tuo tikrai rezultatai būna akivaizdus ir mes labai dažnai įpratę susimastyti tik tada, kai jau prispiria reikalas, kai jau vyksta kažkokia liga ir tik tada susimastom, tai kodėl čia taip įvyko, kas buvo, ką galiu pakeisti, kad vėl nesikartotų, bet tai jau aišku yra uždelstas reikalas ir visą laiką geriau užbėgti įvykiams už akių ir pradėti greičiau mąstyti apie gresiančias problemas. Ir vėlgi viską lemia mūsų gyvenimo būdas, labai daug lemia ir visos ligos, tos lėtinės, kurios yra, jos yra kontroliuojamos bent jau arba visiškai net išvengiama galbūt net kai kurių. Ir remiantis irgi duomenimis, tai sveika gyvensena sudaro, norint užtikrintą gerą žmogaus sveikatą, tai gyvensena sudaro didžiausią dalį, o gyvensena tai reiškia, kad tai, ką mes patys darom, ką mes patys ugdom, ką patys įsidėgiam į savo gyvenimą, tiesiog visa tai yra mūsų pačių atsakomybė, mes patys kontroliuojam. Paveldimumas, kaip matom, tai tikrai nedidelį procentą palyginus, aplinka vėlgi yra ta vieta, kur mes galim keisti, galim prisitaikyti, padaryti taip, kad aplinka būtų mums geranoriška, tinkama ir jeigu sudėsime tai, ką mes galim iš dalies kontroliuoti, tai gyvenseną ir aplinką, tai gaunam net 70%, tai reiškia, kad mes visiškai galim tą atsakomybę prisijimti už savo veiksmus ir savo sveikatą labai stipriai įtakoti. Ir sveikatos priežiūra lemia tik 10%. Ir vėlgi, galvojant apie tai, ar man daryti, jeigu nežinau, ar visiškai nedaryti, tai visiškai būtų geriau, kad daryt tas fizinės veiklas, nes jos yra visgi naudingesnės, lyginant su visiškom fizinio veiklų nebuvimu. Tai judėti bet kuriuo atveju yra geriau negu nejudėti ir net ir galvojant, kad ta fizinė veikla gali pakenkti, tai yra mažesnė žala negu visiškai jos nebuvimas. Ir fizinis aktyvumas yra būtinas sveikam senėjimui. Ir irgi vienas dėstytojas yra pasakęs, kad jeigu neturi motyvacijos stengtis, jau jaunesniems žmonėms, tai reikia nueiti į slaugos priežiūras, pasižiūrėti į didžiąją dalį tų seniorų, kurie ten yra ir pamačius jų būklę, ta motyvacija turėtų iš karto pačiam atsirasti viduje, nes tikriausiai niekas iš mūsų nenori taip sunkiai senti ir pagal irgi visus duomenis, rodmenis, tai mes patys už tai atsakingi ir galim visą tai kontroliuoti, kad taip nenutiktų ir ta motyvacija tikrai turėtų natūraliai gimti mumyse, kad nesibaigtų irgi ta senatvė taip sudėtingai. Ir vėlgi, ta fizinio aktyvumo nauda, tai yra vėlgi labai daug tyrimų, kokia jinai yra reikšminga, kad labai daug lėtinių infekcinių ligų tarsi mažinimo rodiklius rodo ir kad ir mirtingumui didelį įtaką daro, ir širdies ir kraujagyslių ligoms didelį įtaką daro, insultui, hipertenzijai, vėžio tam tikroms rūšims, cukriniui diabetui. Neseniai net radau, kad Alzheimerio ir demencijos tikimybė labai stipriai sumažina. Tai jeigu turime tiek daug duomenų, žinome, kaip būna, tai tikrai būtų gaila nepabandyti pagerinti to savo gyvenimo kokybės kuo ilgiau, kad užkirstume kelią visoms šioms įvairioms lėtinėms ligoms, kurios tikrai gyvenimo kokybę gali labai stipriai paveikti. Vėlgi tos naudos fizinio aktyvumo, tai kaip ir minėjau, tikrai visus fiziologinius pokyčius, kurie natūraliai pas mus vyksta, tikrai sėkmingai atitolina, sulėtina, osteoporozės riziką stabdo ir progresavimo, netgi jau jeigu ir yra ta osteoporozė, tai galim tiesiog judėti, aišku, turėtume jau pasirinkti
saugesnį tą judesį, pasitarti su specialistais, kas ten būtų saugu, bet vėlgi tas judesys gerina kraujotaką, limfotaką, geriau visas kūnas aprūpinamas įvairiomis medžiagomis, deguonimi ir natūraliai stabdo įvairias problemas mūsų kūne, kad neužsiliktų ta bėda, būtų kiekvienas kaulas sausgyslė raištis kiek įmanoma labiau naudojamas, stiprinamas ir aprūpinamas pagrindinėmis medžiagomis. Mažina vėlgi kritimų, kaulo lūžių pavojų, vėlgi kuo mes būsim stipresni, tuo mažesnė tikimybė, kad griūsim, o jeigu ir griūsim, tai gal visai sėkmingai ten viskas ir pasibaigs, jeigu kaulai stiprus, kūnas bus stiprus. Neleidžia atsirasti antsvoriui, nutukimui, stabdo jų progresavimą. Vėlgi čia tikrai ne vien tik fizinis aktyvumas, svorio kontroliai labai didelį įtaką daro mityba ir vėlgi antsvoris, jeigu yra, tai jisai tikrai apsunkina ir judesį, ir tikrai ir griuvimui neprideda gero, ir kenčia labai sąnariai dažnai apkraunami nuo to svorio papildomo per didelio. Tai tikrai tai ne vien tik kažkokia estetinė problema, bet žymiai daugiau kūnas turi atlaikyti ir vargti dėl papildomo svorio jame. Gerina vėl bendrą kaulų ir raumenų sistemos būklę, kur net su reumatiniais susirgimais susiję. Padidėja energingumas, miegas, nuotaika irgi, kas yra labai svarbu, nes jeigu nebūsim išsimiegoję, tai tikrai nieko nesinorės, jei nebus nuotaikos, tai irgi tikrai greičiausiai nieko nenorėsim veikti, padaryti. Ir vėlgi teko skaityti, kad net fizinis aktyvumas, kada yra labai mažas, tai net depresijos tikimybė yra padidėjusi. Tai viengi, jeigu sportuosim, gerai išsimiegosim, daugiau energijos turėsim, nuotaika bus geresnė, tai tada ir tas kūnas irgi kartu su visa nuotaika irgi stiprės. Ir dabar norėčiau išskirti tam tikras fizinio aktyvumo rūšis, tai laisvalaikio, transporto, mobilumo, profesinis, namų ruošos ar ūkio. Tai dažnai žmonės įsivaizduoja, kad fizinis aktyvumas tai reiškia, aš turiu sportuoti, turiu eiti į salę, turiu lankyti kokį nors baseiną, žaisti kažkokią sporto šaką, bet iš tikrųjų, tai tas fizinis aktyvumas yra žymiai platesnė tema, jinai susideda iš tam tikrų sričių ir mes visas tas sritis turėtume ir užpildyti ir veikti ir daryti juose veiklą judesio. Tai apie pirmąją aptarkim, tai laisvalaikio sritis, tai yra tai, ką mėgstam daryti laisvalaikiu. Galbūt žaisti tenisą, galbūt plaukioti kažkur baseine, galbūt ten golfą kažkokį žaisti, dziudo lankyti, vaikštinėti tiesiog su gal vaikščiojimo lazdomis, tai vėlgi ar šunį vedžioti, tai irgi yra laisvalaikio ta veikla, kur mes tiesiog maloniai leidžiam savo laiką ir kūnas juda tam tikrų režimų, jisai atlieka judesį ir čia jau mes uždirbame tų valandų fiziniui aktyvumui taip darydami ir kuo daugiau laisvalaikį leisim savo laiką kažkokie ir malonu bus ir vidui, ir kūnui, tai bus naudinga. Transporto ar mobilumo zona sritis, tai yra tai, kur mes savo kūną nešam nuo taško A į tašką B. Tai reiškia, jeigu aš iš namų turiu nueiti į parduotuvę, eisiu pėsčiom, tai jau mano irgi fizinis aktyvumas bus tas nuėjimas ir pareimas atgal. Net jei ir autobusu važiuosiu, greičiausiai bus iki to autobuso nuėjimas, įlipimas, vėl nuvažiavimas, grįžimas, vėl pareimas, tai irgi visa tai, kas bus judesy iki nuo to taško, kad pasiekti kitą tašką, tai bus užskaitoma irgi kaip judesys, kaip fizinis aktyvumas. Tai net labai daug kažkur keliaujantys, važinėjantys žmonės irgi iš dalies yra aktyvūs, mobilūs, nes jie turi naudoti kojas, turi nueiti ir tai irgi užsiskaito kaip judesys. Dviračių gali būti važiavimas, ten paspirtukų gal kažkas važiuoja. Irgi tai yra savotiškas judesys, taip pat įskaičiuojama kaip judesio valandos. Profesinės vėlgi yra dar žmonių, kurie dirba gal ar netiesiogiai jau po pensijos, ar tiesiogiai dar visgi nors ir pensijoje būna dirba. Tai vėlgi visi tie veiksmai, kurie įvyksta tos profesinės veiklos metu. Moterys dažnai prižiūri anūkus, pavyzdžiui, arba netgi yra vyresnio amžiaus moterys dažnai dirba ir auklėmis, tai vėlgi tas profesinis
vadinasi, aktyvumas jisai yra ir tikrai paskui vaikus lakstyti ir dar ir nemažas tas palakstymas aktyvumas turi būti. Kai kas gal ten dirba dar lektoriais, dėstytojais, mokytojais, nors į pensiją išėjo, ar kažkokios kitos sritys, kiekviena ta profesija, aišku, ne vienoda, viena fiziškai aktyvesnė visgi bus veikla, kita pasyvesnė šiek tiek, bet tai irgi visa tai, ką mes padarysim per tą profesinių darbo valandų kiekį, tai jis bus įskaityta į mūsų sąskaitą to fizinio aktyvumo dienos. Ir vėlgi, labai dažnai žmonės šitą profesinę sritį, kai apleidžia, jie nebekompensuoja kitą. Tarkim, buvo visos šitos 4 sritys, ne jos iki pensijos, tarkim, ar ir anksčiau, buvo visos užpildytos, daug ten judėdavom laisvalaikį, daug vaikščiodavom, daug namų ruošos darbų dirbdavom, darbe daug laiko praleisdavom ir susikaupdavo nemažas kiekis to judesio, žingsnelių, bet išbraukus tą profesinę, kada išeinama į pensiją, lieka tik tos 3 ir ta profesinė jau nebeužpildoma, tai gali ji pasikeisti į laisvalaikio, negalim daugiau kažką pradėti veikti laisvalaikį, naują hobį susirasti, galim daugiau judėti, bet kaip rodo duomenys, kad nelabai taip vyksta. Ir pavyzdžiui, analizuojant užsienio, tam tikrų šalių duomenis, tai labai daug seniorų, vertinant visas šias 4 rūšis, labai daug laiko skiria savo laisvalaikio, būtent fiziniam aktyvumui, visgi ten susirenka daugiausiai tų valandų. Pas mus Lietuvoje daugiau gal seniorai susirenka namų ruošos ar ūkio tų darbų, kad atlieka labiau. Tai reiškia, kad mažiau save lepina galbūt žmonės laisvalaikio pramogomis, daugiau užsidaro galbūt namuose. Ir vėl tai nėra nei blogai, nei gerai, tiesiog visada yra geriausia įvairovė ir kiekviena ta sritis yra užpildoma skirtingais judesiais, skirtingu aktyvumu. Tai labai būtų tobula, kad jeigu jau išėjimas į pensiją, nebūtų išbraukta, kad ir išbraukta ta profesinė sritis fizinio aktyvumo, bet jinai būtų kažkuo papildyta ar išmėtyta, truputį padidinta visur į visas kitas tas zonas po valandą kitą pridėta, kad būtų vis tiek neprarandama to skaičiaus, aktyvumo minučių, valandų, kiek praleidžiam per dieną judesį. Ir be abejo, namų ruošos ar ūkio darbai, tai tikrai čia jau visiems suprantama, kad ten plausiu indus, plausiu grindis, ravėsiu daržą, ten šienausiu vėjapjovę ir veja tai yra. Tai jau ir yra tie namų ūkio ruošos darbai, tai ką mes veikiam namuose, kur tiesiog gerinam savo buitį. Tai čia, kaip minėjau, Lietuvoje seniorai daugiausia po to profesinio praradimo aktyvumo čia papildo, namų ruošos ar ūkio darbuose pasipildo. Bet vėlgi labai visos tos sritys gali būti skirtingos ir reikia nepamiršti, kad visas jas reikia ir naudoti ir taip savo fizinį aktyvumą ir užpildyti. Kaip dabar suprast? Man gal atrodo, kad aš esu labai gan fiziškai aktyvus, nors iš tikrųjų kažkas iš šalies pasakytų, oi ne, čia tau tikrai dar labai trūksta iki to aktyvumo, palyginus ten su kitu kolega, tai tas kolega pasakytų, kad tau reikia daugiau judėti, nors man atrodo, kad aš labai daug judu. Tai yra tam tikros fizinio aktyvumo vertinimo gairės, įvairūs metodai, kaip galima analizuoti, kaip aš ar gerai judu, ar užtenka man judėti, ar nelabai, tai irgi juos išvardinsiu, ne visi jie yra populiarūs, bet tam tikrai naudojami. Tai pavyzdžiui, tas pirmasis tiesioginis elgesio stebėjimas, jisai tikrai nelabai patogus būdas ir mažai gal kas jį ir naudoja, nes tas tiesioginis elgesio stebėjimas, tai reiškia, kad aš atsikeliu ryte ir mane stebės kitas kažkoks žmogus, kuris ten užsirašinės, kiek aš žingsnių padariau, kiek nuėjau kažkur, kiek laiko užtrukau tą darydama ir vakare įvertins, ar aš čia daug judėjau ar nedaug. Ir ten dar gali ir ne vieną dieną vertinti ir po to pasakyti tau tokią objektyvę nuomonę, kad nelabai čia užteko to judesio, labai mažai, nors man atrodo, kad aš ten labai daug išjudėjau, bet
Bet vertinant, susumavus, panalizavus viską pasirodo, kad nelabai. Yra populiaresni tie būdai klausimynai, anketos, čia tikrai labai dažnai naudojamos šitos apklausos, kur tiesiog vėliau irgi parodysiu vieną, kaip jinai gali atrodyti, nors yra daugybė įvairių ir kitų. Na tai tiesiog ten užrašoma, kiek valandų per dieną skiriu, tarkim, pasivaikščiojimui kažkur lauke, kiek buityje ten daugmaž to laiko trunka kažkokie darbai, na įvairios sritys išskirtos, klausima ar praleidžiama ten daug laiko ir vėlgi vėliau sumuojama, vertinama ir paskelbiama jau ten ta išvada, kaip ar užtenka ar neužtenka. Taip pat gali būti vedami dienoraščiai, žurnalai, na tai čia tiesiog pats žmogus, galbūt niekada net nesusimastė, kiek čia to judesio pas mane yra, tiesiog pagalvoju bendrai jo yra, bet iš tikrųjų tai nėra taip tiksliai įvardinta, kiek kur aš ten praleidžiu to laiko, kiek kur vaikštau, kiek judu, tai galima rašyti ten žurnalą arba vesti į dienoraštį, kad ten pirmadienį nuėjau tiek ir tiek, tarkim, žingsnelių, ar ten nuėjau tokį atstumą, ar vėl kažkokiom veiklom užsiėmiau tiek ir tiek laiko, tiek ir tiek valandų ar minučių, ir ten po savaitės pasižiūrėti, ar ta tendencija yra besikartojanti, ar ten yra tokie kalneliai, tarkim, vieną dieną per savaitę labai stipriai padirbėjau ir man atrodo, kad wow, čia aš visą laiką taip darau, nors kitom dienom esu gan pasyvus ir mažai to judesio naudoju. Tai čia tokia savistabai pačiam savo yra irgi naudinga tą dienoraštį ar žurnalą užsivesti. Ir jeigu dar einama pas specialistus kažkokius irgi dėl judesio kažkokių problemų, tai irgi tikrai vertinga turėti tą informaciją pačiam apie save. Ir be abejo, tas populiariausias yra žingsniamačiai naudojami šiuo metu. Iš tikrųjų, žingsniamačiai tai turėtų būti dedami ant čiurnos, ant kelio arba ant klubo, nes jie turėtų matuoti mūsų žingsnius, kada dedama ant rankos, dažnai tie išmanūs laikrodžiai dabar, arba net telefonuose žmonės į rankas paima ir laiko, kada eina, tai nėra visai tikslu, nes tas rankose laikrodžio, tai funkcija matuoti mūsų rankos judesį, mostą, nes kai mes einam, tai juda priešinga ranka, priešinga koja tam judesį ir tiesiog pagal rankos pajudėjimą fiksuojama, kad, turime omeny, kad ir ta koja kartu pajudėjo ir mes darėm žingsnį. Bet gali būti, ir mano vyrui yra tai buvę, kad ryte ten atsikėlė iš lovos, niekur net nepajudėjo, tikriausiai net neatsisėdo, tiesiog telefoną rankoje laikė ir pasižiūrėjo, kad jau ten pas jį pranešė, kad jau 5 žingsnius nuėjo, nors jisai niekur neėjo ir tiesiog ranka judėjo ir užskaitė jam kaip žingsnį. Tai vėlgi yra įvairūs ir išmaniau galbūt yra tos technologijos laikrodžiai tam tikri, kažkaip ir atstumą galbūt matuoja, kad ne tik rankos mostas, bet ir judesys fiksuojamas, bet visgi tiksliausia ir jau jeigu labai rimtai norim išsimatuoti, tai būtų ant kojų visgi srities, klubų srities dedami žingsniamačiai ir tikrai dar ir dabar kartais matau, prabėga kur nors bėgikas, tai būna tikrai užsidėjęs ar žemiau kelio, ar ant klubo netgi, kad fiksuotų matyti labai tiksliai tą žingsnį, ne tik rankos mostą. Ir va čia kaip ir žadėjau tą fizinį aktyvumą vyresnio amžiaus asmenims skalę ir čia ir matom klausinėja, kiek valandų per dieną užsiimate šiomis laisvalaikio ar sporto veiklomis, kiek čia fizinė veikla per dieną ir čia tos išvardintos veiklos, žvejyba, boulingas, golfas, kiek laiko joms skiriama, kiek vaikščiodami per dieną praleidžiate ir čia daug tų klausimų. Galima pamastyti apie tai, kiek susimastyti, tiesiog susimastyti irgi yra naudinga, ar praleidžiam ar nepraleidžiam to laiko, nes gal iš viso kas šitas vaikščiojimas per dieną, nes nėra kažkokio, ar vaikščiojimas užskaitomas žmogui kartais, kad tiesiog namuose buity kažką ten veikiau, nors yra atskiri klausimai ir apie tą buitį būtent. Ir vėlgi vyresnio amžiaus žmonėm, kad palaikyt tą sveiką gyvenseną, gerą gyvenimo kokybę, rekomenduojama yra šios veiklos. Aerobinė veikla, raumenų stiprinimas, pusiausvyra ir koordinacija ir lankstumas. Tai kiekvieną iš jų aptarsime.
Taigi aerobinė veikla tai yra tokia veikla, kada mes judam jau truputėlį taip aktyviau, stipriau šiek tiek, kada pajaučiam, kad mūsų kūnas sušyla, jau kvėpuot kažkaip noris intensyviau, dažniau, prakaitas jau šioks toks ten pradeda kilti, tai jau vadinasi, kad mes atliekam aerobinę veiklą ir šią veiklą turėtumėm atlikti ilgiau šiek tiek kaip 10 minučių. Tada jau priskiriama, kad va čia jau mūsų kūnas toks sušilo ir jau jisai gauna krūvio. Mūsų kraujotakos sistema visa pradeda cirkuliuoti ir vyksta veikla. Tai siūloma va tokią veiklą, tai gali būti greitesnis ėjimas, plaukimas, kažkoks bėgimas, gal kažkam dviračių važiavimas, ten, kur mes truputį energingiau, intensyviau tą darom ir ilgiau tokią veiklą, tai tikrai ne indų plovimas ar grindų valymas, tai jau turi būti tokia kardio truputį mankšta mūsų kūnui, nes tikrai dažnai va, tą aerobinę veiklą mes apleidžiame ir tas apleidimas vėlgi rodo, kad mūsų širdies raumuo gali nusilpti labiau, nes jis nenaudojamas. Visą tai, ko mes nenaudojam, mūsų kūnas supranta, kad mums ir nereikia. Ir tada tas sistemas po truputį ant minimalaus režimo tik tai palaiko, bet jos nėra pasiruošusios kažkam daugiau. Tai vėlgi, jeigu čia nesirūpinsim aerobinę veiklą, savo širdies veiklą, tai iš tikrųjų mūsų širdis ir yra raumuo, ir jeigu to raumens nenaudosim, tai jisai, kaip jis gali stiprėti, jeigu mes jo nenaudosim ir nedarysim, kad jis taptų stipresnis. O natūraliai mūsų raumenys, kaip ir skaičiau, silpsta. Tai 150 minučių rekomenduojama to vidutinio intensyvumo per savaitę. Tai čia išdalinti per visą savaitę. Ir tai tikrai nebūtų labai daug. Pasivaikščioti ten ilgiau, greičiau, tarkim 20 minučių išdalinti, iš 20 minučių, tarkim, padalintą laiką. Tai tikrai, čia nebūtų, iš 7 dienų tai yra padalinta laiką, tai tikrai neužimtų labai daug. Ir svarbiausia atitikta daugiau negu 10 minučių, jeigu pusvalandžių kažkur greičiau išeitumėm, tai iš viso būtų labai labai gerai. Ir dar mažiau dienų prireiktų tos savaitės naudoti šitą aerobiniai veiklai. Bet vėlgi čia yra minimalios tos rekomendacijos, jos visada gali būti didesnės, jeigu tik kūnas leidžia, tai tikrai gali būti ir daugiau, ir tai yra labai sveikintina, kad viršijam tas galimybės. Arba didelio intensyvumo, vėlgi fizinė aerobinė veikla, jeigu didelė veikla, tai 75 minutės, ta didelė, tai reiškia, kad jau kaip reikiant sušylam, jau tikrai tas prakaitas gerai pasirodo, kad jau kvėpuot pasidaro tikrai sunkiau, jau širdis plaka jaučiam kaip ir kalbėt gali net nesinorėt, nes jau tikrai ten viskas cirkuliuoja, juda ir kūnui yra ganėtinai sunku. Tai vėlgi tas laikas per visą savaitę paskirstytas. Ir kai veikla trunka, kaip minėjau, ne trumpiau kaip 10 minučių. Reguliarus aerobinis aktyvumas vėlgi gerina širdies ir kraujagyslių sistemos veiklą ir užkerta irgi įvairių ligų, lėtinių kažkokių atsiradimą, kas yra labai svarbu. Taipogi aerobinė veikla mažina riebalų kiekį kūne, tai vėlgi jeigu turime antsvorį, reiktų pradėti, aišku, nuo labai nedaug, bet daugiau negu 30 minučių aerobinės veiklos, nuo 30 minučių pradedame kūne deginti ir riebalus. Tai čia tokia geriausia fizinė veikla, kovojant su riebaliniu audiniu kūne, būtent metant svorį. Apie raumenų stiprinimą, tai vėlgi labai reikalinga tos raumenis stiprinti mažiausiai 2 dienas per savaitę. Raumenis stiprinti tai tikrai nereiškia pasiimti ir kilnoti ten kažkokius labai sunkius maišus, nes greičiausiai, jeigu tas svoris yra per didelis mūsų kūnui, ar jis nepratęs kilnoti, tai tas kėlimas kažkokio svorio vyks iš kompensacinių priemonių. Tai jeigu imsim kažką sunkaus į rankas, tai gali būti sukelsim pečius, įtempsim kaklą, ten kažkaip įtempsim savo nugarą labai stipriai.
ir kūnas persitemps, pervargs ar apsikraus, na, ne visas, o tik tam tikros pagrindinės grupės, kurios galbūt jau ir taip yra pertemptos ir jas reikia atpalaiduoti, o nestiprinti. Tai galim sukelti ir tos žalos įtampos per didelės ir tai nebus naudinga. Tai jau tas raumenų stiprinimą reikia atlikti pagrindinėms bent jau kūno grupėms, nepamiršti jų visų ir tas stiprinimas, tai dažniausiai jau reikia pratimais specialiais, naudojant dažnai, jeigu rankoms tai svarelius, elastinės gal kažkokias juostas ir ant kojų galima dėti svarelius arba tiesiog savo kūno svoriu, tai jau yra ta kitokia kategorija pratimų, kur jaučiam, kad mūsų raumuo susitraukia, įsitempia, gauna apkrovos darbo ir jam yra sunku. Labai daug žmonių nemėgsta šito raumenų stiprinimo, ypač jeigu surandam grupę, kuri yra silpna, o senstant, tai iš tikrųjų tas kūnas silpsta ir vieniems greičiau, kitiems mažiau, bet kol jisai nenusilpęs, tai reikia palaikyti. Vėlgi labai svarbus svarbi pratimų dalis yra pusiausvyra ir koordinacija. Tai turi būti mūsų pratimų programoje bent 3 dienas per savaitę įtraukti kažkokie pratimai, kad gerintų pusiausvyrą ir koordinaciją. Vėlgi, tai yra ir griuvimų mažinimo priemonė, kad kuo mūsų kūnas stabilesnis įvairiuose trikdžiuose bus, tuo mes mažesnė tikimybė bus, kad griūsime, bet vėlgi ta pusiausvyra ir koordinacija labai priklauso ir, pavyzdžiui, nuo stiprių raumenų. Jeigu mano kūnas labai silpnas, tai faktas, kad aš ten truputį papūs vėjas, ir griūsiu jau į vieną pusę šiek tiek, bet jeigu raumenys yra stiprus, jie gerai veikia, tai ir bet koks trikdis, nesulaikys, išlaikys tą ašį ir aš taip greit nenukrisiu, nenuvirsiu. Tai yra toks receptas, kaip mažinti griuvimo riziką, tai būtent pusiausvyros ir koordinacijos pratimai, plus vidutinio intensyvumo raumenų stiprinimo veikla, bent 90 minučių per savaitę turėtų jos būti, ir vidutinio intensyvumo vaikščiojimas, tai 1 valanda per savaitę, tai čia tikrai nėra daug, lemia sumažėjusią griuvimo riziką. Vėlgi ta koordinacija, tai tiesiog gebėjimas valdyti savo kūną, tarkim, mano ranka juda kažkaip viena į priekį, kita atgal ir aš tą sugebu padaryti vienu metu. Tai čia tokia net ir smegenų impulsų toks siuntimas į kūną, kad mes galėtumėm valdyti atskirai savo ranką, atskirai, tarkim, koją ir, vėlgi ta koordinacija užtikrina, kad sėkmingai ten susibalansuosim, gal reiks man ranką atsiremti į vieną pusę, jeigu griūsiu, kažkur jau paslysiu koją, kažkur kitur ir taip aš sustabilizuosiu savo kūną. Dabar apie lankstumą irgi labai svarbu atkreipti dėmesį, kad daugelis iš mūsų apleidžia tą lankstumą arba daug žmonių sako, aš čia visą gyvenimą nelankstus, bet bėgant metams tas nelankstumas dar didėja ir jeigu mūsų raumenys nebus elastingi, nebus mobilūs jie sąnariai, tai irgi neturėsime jokios raumenų jėgos, gero raumenų darbo, nes mūsų raumuo jisai yra elastingas ir kada jis elastingas, tai maksimaliai susitraukia, atsipalaiduoja judesio metu, bet jeigu jisai praranda savo elastinės savybės, sustabarėja, jis dirba tik tokiu, tarkim, režimu ir natūralu, kad jeigu mes iš jo norėsim kažkokios veiklos, stiprinimo, tarkim, stipraus darbo, tai jisai neveiks ne dėl to, kad yra kažkoks silpnas, o neveiks dėl to, kad yra labai pertemptas ir nebegali atlikti darbo. Ir dauguma žmonių taip ir būna, kad kreipiasi dėl kažkokių skausmų ir paaiškėja, kad ta vieta yra tikrai labai pertempta, gavo labai daug darbo ir dirbo dar už kitus kažkokius silpnus raumenis ir dėl to atsirado skausmas, ta vieta yra iš dalies ir silpna, nes yra pertempta, nebegali atlikti irgi savo darbo ir kviečiasi pagalbos per skausmą, kad nebedarytų su ja nieko, nes jinai nebegali nieko daryti. Tai tam gelbėja tempimo pratimai ir ypatingai, kaip ir minėjau, tas elastingumas laikui bėgant raumenų mažėja ir mes po didesnės fizinės veiklos tikrai turim padaryti tempimo pratimų. Ir jeigu sportuojam, darom pratimų stiprinimui, tai turim po to padaryti ir tempimo pratimus, kad
sutraukinėjom raumenį per stiprinimą, ne, tai dabar pabaigoje turėtume jį ir ištemti, kad jisai neliktų kažkoks susitraukęs ir kitą kartą pradėtumėm su vėl gerai elastingu raumeniu. Ir tai užtikrina, kad mes atliksim tą judesį lengviau, jisai bus sklandesnis, geriau dirbs ir tiesiog kuo lankstesni, mobilesni esam, tai ir visos veiklos mums bus lengviau atliekamos, patys jausimės lengviau, geriau, maloniau. Labai svarbu ne tik sėdintiems žmonėms prie kompiuterių daryti pertraukėlės, bet ir vyresnio amžiaus žmonėms. Ir labai dažnai būna, kad žmonės užsisėdi prie televizorio, galbūt skaito knygą, ten moterys kažką mezga, tai vėlgi rekomenduojama pakeisti padėtis, padaryti trumpą pertraukėlę. Jeigu sėdim, tai tiesiog atsistoti ir vėl grįžti atgal, atsisėsti į tą padėtį, kad neužsibūti ilgai viename sustingime tokiame, nes kūnas mūsų tikrai nemėgsta ilgai būti vienoj padėtyje, jam nuolat reikia judėti. Tarkim, kas bus, jei aš atsitūpsiu ir tupėsiu valandą tiesiog, tai tikrai greičiausiai aš po tos valandos jau neatsitiesiu labai patogiai, tikrai man kažką suskaus, neišsities gal net tos kojos, nes raumenys, pavargo, įsitempė, susitraukė, bet jei aš pritūpsiu, pabūsiu 5 minutės, vėl atsistosiu, išsitiesiu, pajudėsiu, pakrutinsiu kos, vėl atsisėsiu, vėl pabūsiu, vėl atsistosiu, tai kaip ir atsitūpsiu, vėl atsistosiu, tai kaip ir tą valandą sunkiai galbūt, bet ne taip skausmingai pabaigsiu, ne taip baisiai. Tai vėlgi ta padėtis yra reikalinga tam pakeitimui, kad mes nesustingtume, kad jeigu skaitom, tai ten tas kaklas vienoj padėty nebūtų 3 valandas, o jisai grįžtų, truputį prasitempiam, tarkim, į vieną pusę, į kitą, ar nulenkiam, pratempiam, jeigu galinė dalis labai įsitempė ir vėl grįžtam prie savo veiklos. Bet reiktų nepamiršti, kad tos pertraukos reikalingos irgi ir neužsibūt ilgai. Yra tokios fizinio aktyvumo rūšys, kurios seniorams jau gali būti ir pavojingos. Ir reikia labai gerai įsivertinti, ar tos veiklos tinka, ar nekelia pavojaus. Tai pirmoji yra važiavimas dviračių lauke. Ir čia tikriausiai irgi suprantama, kad tas važiavimas, kad ir turim labai gerą pusiausvyrą, koordinaciją, bet yra tos aplinkybės tokios kaip galbūt kažkokia duobė gatvėje, galbūt kiti dviratininkai, kurie nėra labai pavyzdingi ir ten atlekia dideliu greičiu ir nesiruošia trauktis, ar ten kažkokios mašinos negali būti. Aplinkoje su dviračiu važiuoti tokių dirgiklių atsiranda, o tas dviratis nėra labai irgi saugi ta priemonė. Ir bet koks tas susiūbavimas, susvyravimas netikėtas ar neįvertinamas pakankamai aplinkos gali baigtis griuvimu. Tai dėl to tas važiavimas dviračiu ir yra toks labai atsargus, arba reikia labai gerai įsivertinti, kur mes ten važiuojam, kokią priemonę turim, ar tikrai gebam ten iš būtent to dviračio, kad neatsitiktų nelaimė. Ir kas ypač niekada nevažinėjo to dviračiu, tai vyresniam amžiui irgi yra ganėtinai pavojinga pradėti iš karto tą daryti. Bėgimas, vėlgi bėgimas tai tikrai ne tik vyresnio amžiaus žmonėm, ne visiems yra tinkamas, nes bėgant vėlgi yra labai daug įvairių kliučių, yra mūsų kūne kiekvienam daug disbalansų, gali būti kažkoks nestabilus kelis ar čiurna kažkokia irgi nebemobili. Ir tiesiog tas bėgimas gali sukelti traumų, jeigu paviršius kažkoks vėlgi nepatogus. Turim kampus klube irgi savo šlaunikaulio ir jeigu tie kampai, jeigu mūsų klubas irgi nėra kažkoks mobilus, gali pradėti skaudėti nugarą, kelius apkrauti, jeigu dar yra antsvoris irgi neprideda gero tam bėgime, tai vėlgi geriau tikrai greitas vaikščiojimas, bet bėgimas jau tokia rizikingesnė, pavojingesnė šaka, tai vėlgi labai gerai reiktų įvertinti ir jeigu po bėgimo mums skauda tikrai kažką kūne, kad ir kitą dieną ar dar kitą dieną, tai tikrai reiktų įvertinti, ar tikrai to reikia, bet vėlgi labai dažnai sutinku žmonių, kurie jaučia tokį emocinį malonumą, tai yra savotiškai kaip meditacija jiems pabėgti nuo įvairių rūpesčių, sukaupti dėmesį į kitur. Ir tas bėgimas labai malonus emociškai, psichologiškai, bet
kūnas sako, kad negali bėgti ir skauda kažką labai stipriai po to bėgimo ir gaunasi toks nesusikalbėjimas kūno ir proto ir visgi tikrai reiktų paklausyti to kūno, nes be jo mes tikrai toli nenueisim. Plaukimas vėlgi, jeigu labai dažnai ateina žmonės ir sako, gydytojas man rekomendavo plaukti, kad čia nebeskaudėtų nugaros ar dar kažkur kažko, tai tas plaukimas reikia įvardinti, kad turi būti taisyklingas, jisai turi atliekamas būti sieksniais, su treneriu galbūt pamokymais. Jeigu plauksim šuniuko ir varlytę, tai tikrai ten mažai bus naudos, nes pakelsim galvą, išriesim nugarą, įtempsim savo kaklo galinę pusę, juosmens sritį ir jeigu ten yra problemų, tai tikrai tas plaukimas gali baigtis nelabai smagiai, užsibaigti skausmu dar didesniu tose vietose, kas ir dažnai būna, žmonės stebisi, kodėl man sakė gydytojas eiti į plaukimą, o man dar pablogėjo po to. Dėl to, kad tiesiog pertempiam tas vietas ir jeigu plaukti, tai vadinasi plaukti su sieksniais ir dar galvą mokėti ir iš vienos pusės pasukti ir iš kitos pusės, kad ne vien tik vieną pusę visą laiką kurti tą balansą, kad nesukurt disbalanso per didelio. Intensyvūs jėgos be abejo irgi pratimai, reiktų atsargiai vyresnio amžiaus žmonėm, jeigu jau ten yra kažkokių senėjimo požymių, tai tikrai kūnas gali neatlaikyti, patirti greičiau pertempimą kažkokį, ten raištį, sausgyslę galima pertempti, sąnarį per daug apkrauti kažkokį, tai jau su jėgos pratimais reiktų labai atsargiai dirbti ir apskritai yra nuomonių, kad tos didelio intensyvumo įvairios treniruotės, aukšto lygio fizinė veikla, sportininkams, irgi netgi ir vyresnio amžiaus žmonėms sportininkams, tai gali sukelti tikrai irgi ir griuvimų tikimybę didesnė ir jeigu dar yra kažkokios kontaktinio sporto, ne tos šakos, tai daug nenumatytų įvairių niuansų, kurie priklauso ne tik nuo mūsų, bet gal atbėgs kažkoks kolega ir trenksis ten kažkur į šoną ir neišsilaikysim, tai didina tą griuvimo riziką ir apie šias fizinio aktyvumo rūšis tikrai reiktų atsargiai įvertinti, ar jos yra mums tinkamos ir nesukelia kažkokios daugiau žalos negu naudos. Vėlgi dabar visi žmonės žino, jo reikia judėti sveika, bet labai dažnai atsiranda įvairių kliūčių. Tai būtent apie tas kliūtis dabar ir pasistengsim pakalbėti, aptarti jas ir tikrai manau, kad čia tos kliūtys yra labai tikslios, nes anksčiau teko vesti ir grupinės mankštas, tai tikrai iškildavo pas mus su žmonėm pasikalbėjus įvairių tokių problemų, dėl ko jie dvejoja arba apleidžia arba nereguliariai pradeda lankyti mankštas, nes atsiranda truputį kitų reikalų ir tada mankštos, fiziniai pratimai yra nustumiami truputį į šoną. Tai vėlgi labai dažnai žmonės nesijaučia gerai tiesiog patogioje naujoje situacijoje ir pradėjo mankštintis su grupe nepažįstamųjų. Tai irgi tikrai teko per grupinės mankštas matyti, kad jeigu yra grupinė mankšta, yra žmonės, kurie jau ten lanko metus arba ten pusmetį ir ateina naujas žmogus ir jam tikrai būna nejauku, nes tie žmonės grupėje jau ten susibendravę, vieni kitus pažįsta, viską žino, yra labai drąsūs, o tas naujokas turi kažkiek pritapti, apsiprasti, visiems irgi įdomu, kas čia atėjo dažnai būna ir jaučiasi nelabai jaukiai galbūt ir tas toks vieną kartą atėjimas, pamatymas tos grupės, kad jie viską žino, viską moka, viską supranta, man čia yra lėčiau galbūt yra suprantama, kas čia vyksta, tai irgi gali atbaidyti. Tai dėl to tiesiog reiktų nepasiduoti, jeigu atėjo tokie pojūčiai, nes kiekvienas iš mūsų irgi pripranta, adaptuojasi greit prie tos aplinkos ir tiesiog tam reikia skirti laiko. Nejaučia irgi, kad programos tie organizatoriai asmeniškai domėtųsi ir rūpintųsi jais. Tai vėlgi, jeigu tai yra grupinės kažkokios treniruotės, tai tikrai
treneriui, tarkim, kineziterapeutui labai sunku tą visą grupę išanalizuoti, tai ne taip greit vyksta, tarkim, ir tikrai asmeniškai kiekvienu domėtis, na tai yra reikalų ir žymiai, vat, dabar šiuo metu tik su individualiais pacientais dirbu, tai žymiai paprasčiau, žymiai lengviau ir tai yra tikrai labai svarbu ir specialistui žinot, kuo tas žmogus gyvena, žinot jo rūpesčius, jo visą, nu, tiesiog visą tą istoriją ir tai tikrai padeda tiesiog sporto kokybei irgi suprast, kas ten vyksta, pažint tą žmogų, kada jisai jautrus, kada stiprus. Tai iš tikrųjų labai labai svarbi sritis ir čia galbūt ir yra tas, kad vat, per grupinės treniruotės sunkiau tiem žmonėms pajaust tą rūpestį ir domėjimąsi iš specialisto, bet vėlgi jisai vyksta tiesiog tikriausiai ne taip greitai, nes yra daugiau žmonių ir nespėjama apie visus viską sužinoti. Tai taip turėtų viskas palaipsniui vykti. Taip pat vėlgi labai dažnai tenka matyti, kad žmonės slaugo prižiūri kažkokį kitą asmenį, šeimos narį, ar ten pažįstamą kaimyną, draugą ir arba padeda, turi įsipareigojimų, dažnai anūkus, proanūkius prižiūri ir ten paskambina dukra, sako, būk gera, čia paim prižiūrėk anūką ir tuo pat metu turi vykti mankšta ir tikrai močiutės dažniausiai pasirenka anūkus, kad prižiūrėti. Tai vėlgi tikrai labai ir tai būna ir labai dažnai ir tikrai iš grupės irgi būdavo pora moterų, kurios ten tikrai apkrautos būna tais anūkais ir labai dažnai praleidžia mankštas vien dėl to, kad neplanuotai kažkas jiems atsitiko, jie susirgo ir reikia padėti, bet vėlgi jeigu mes mažai savo dėmesio skirsim, tai visada yra ta riba, tai tikrai būtų gerai susitarti, galbūt su šeimos nariais, kad turiu aš tą laiką, tą 1 valandą, tarkim 2 kartus per savaitę, po tą 1 valandą man tikrai labai reikia išeiti ir gal galit kažkaip kitaip padaryti, nes tikrai paprastai visada yra alternatyvų, bet tiesiog iš tos geros širdies norisi padėti, kad mažiau apsunkint vaikams ten, pavyzdžiui, reikalus, tai tikrai pagalvoti ir apie save, nes taip gaunas, reguliarumas seniorams yra labai svarbus ir vėliau irgi papasakosiu apie tai ir kiekvienas tas toks praleidimas fizinio to aktyvumo, jeigu namuose irgi mankštų nedaroma, tai yra labai svarbus, nes kiekvieną kitą kartą žmogus jau grįžta truputį pamiršęs, kas ten vyksta ir tas kūnas vėl turi iš naujo adaptuotis. Tai kuo daugiau reguliarumo, tuo mes jausim greitesnį poveikį ir efektyvumą pačios mankštos. Taip pat, pavyzdžiui, turi praktinių kažkokių gyvenimiškų problemų, kurios netrukdo užsiimti fizinio aktyvumu. Tikrai irgi pasitaiko žmonių, kad turi pilną visokių reikalų, turi visokių ten problemų ir nuolat ten vyksta gyvenimas ir reikia rinktis, kur čia dabar šiandien eit, kur neit. Tai irgi, tikriausiai reiktų išsigryninti tuos prioritetus, kad tos problemos tikriausiai taip greit nesibaigs. Ir vėl reiktų surasti būdą, labai svarbu tas fizinis aktyvumas ir atpalaiduoja tuo pačiu mūsų smegenis, nukreipia tas mintis blogas nuo problemų, tai reikia skirti savo geroviai dėmesio. Irgi yra žmonių, kurie be draugų, kažkokių bendraminčių ar šeimos narių nenori dalyvauti fizinėse veiklose. Aišku, iš dalies yra lengviau, kai ten draugė ar kažkoks šeimos narys kartu nuolat dalyvauja ir drąsiau net ateiti į naują grupę ir, pavyzdžiui, atsikelia ryte ir sako, kad nebenoriu šiandien eiti, o tas kitas žmogus sako, tai aš tai noriu, einam, kaip aš čia vienas ir tada ištempia tarsi irgi tą, kuris nenorėjo ir po to buvo labai pasportuoja ir pasirodo labai faina, buvo labai gerai, dėkoja, kad ištempė. Tai vėlgi, irgi čia tas rytis tokia, kad turėtumėm prisimti irgi patys savo tą atsakomybę, negalim ir kitam užkrauti ir tiesiog savo to pavyzdžių galim parodyti ir kitiems, kad tas savarankiškumas irgi labai svarbus ir šios kliūtis neturėtų būti tokios lemiamos, kad sustabdytų mus nuo savo gerovės kūrimo. Taip pat yra žmonių, kurie nemėgsta visiškai veiklos su mankštinimusi susiję, yra tikrai irgi ateina ir sako, ne, aš niekada gyvenime nesportavau ir net nesiruošiu sportuoti. Ir kad ir koks paradoksas, tai visgi tie žmonės po kiek laiko
jiems netgi, sakyčiau, iš patirties, kad net greitesnis efektas ateina mankštos negu tiems, kurie jau žino, sportavo, jau yra daug pratimų išbandę, negu tiems, kur niekada nieko nedarė. Jiems labai šitiems žmonėms, naujai atėjusiems į tą fizinę veiklą, labai greit kažkas pagerėjo kūne, labai greitas tas rezultatas matosi. Ir jie patys pajaučia motyvaciją, kad wow, čia yra gerai, kodėl aš to anksčiau nedariau ir jie net tokį malonumą didesnį, sakyčiau, pajaučia. Tikrai ne iš karto, tikrai ne, bet po mėnesio, 2, 3 tikrai būna tie žmonės, kurie labiausiai mėgsta ir labiausiai naudą ir jaučia ir labiausiai vertina tas mankštas. Tai tiesiog reikia pradėti, nebijoti. Iš fizinio aktyvumo irgi yra žmonių, kurie nesitikė nieko gero, įsivaizduoti, ką čia tie pratimai gali padėti, nesąmonė. Bet vėlgi, kas pradeda, pabando, iš tikro, nežinau, tokių tikriausiai, kurie nebūtų pajautę, kad nieks nepasikeitė, visą laiką yra kažkokia nauda. Be abejo yra baimė griūti, susižaloti, tai vėl čia labai svarbu ir specialistų užtikrinti tą saugią aplinką, žmogui irgi neduoti iš karto kažkokių pratimų, kur jau jisai išsigastų jų, arba ten su kažkokiu palaikymu, šalia buvimu drąsinti, kad atlikti, nes irgi jeigu yra žmogus griuvęs, tai be abejo jam iš karto tuos pusiausvyros pratimus skirti, tai baisu gali būti, kad nenugriūtų ir salėje ir irgi dėl to gali nebenorėti judėti ir eiti į tas mankštas. Yra žmonių, kurie neturi tiesiog informacijos, kur čia eiti, ką daryti, kur čia tie seniorai dabar turi ieškoto sporto, nes į sporto klubus jaunimas, vidutinio amžiaus žmonės, tai eina ten ir viskas aišku, o kur seniorams eiti, kur kreiptis, ką daryti. Kokia čia vieta, kur surasti, tai vėlgi tiesiog tam reikia tą informaciją dalintis ir vieniems su kitais dalintis, pasakoti apie savo patirtį, draugų kažkokias patirtis, kur galima sudalyvauti, suprasti, ką čia daryti, kaip daryti ir gauti naudą. Yra žmonių, kurie tiesiog nenori būti pririšti, nenori atsakomybės įsipareigoti, kad jeigu dalyvauja programai, tai vadinasi, turiu 2 kartus ar 3 kartus per savaitę eiti, tai jiems tai yra apsunkinimas ir tai tuo pačiu yra atbaido, nes jie nori, kada nori atsikelia ryte, šiandien noriu, tai ir eisiu, kitą dieną atsikelia, nebenoriu, nebeisiu. Tai irgi yra ir taip, kad nemėgsta, nenori tai prisirišti. Ir vėlgi yra žmonių, kad nemėgsta, tarkim, sportuoti dėl pačios vietos, kur reikia eiti sportuoti, dėl eismo kažkokio, dėl aplinkos, kad galbūt nesaugiai ir dėl tos vietos jaučiasi, irgi pasitaiko, tai tiesiog visada yra alternatyva keisti ir ieškoti tos vietos, kur būtų maloniau, bet tikrai reikia jos ieškoti ir išmokti, ką daryti. Ir vėlgi rekomendacijos, norint sportuoti, tai reikia atsižvelgti, koks žmogaus yra amžius. Tai čia gal ir specialistui labiau, nors ir patiems nereiktų įsivertinti, tai tikrai nereikia eiti ten kažkokį crossfitą, jeigu jau yra man 70 metų, reikia tikrai įvertinti savo amžių ir eiti į tam amžiui skirtas veiklas arba individualiai pas specialistą pasitart, ar galiu eiti, pavyzdžiui, į tą grupę kažkokią ir sportuoti, ar mano kūnas gali tą daryti. Tai reikia nepamiršti, kas pase įrašyta savo amžių ir neužsibriežti per daug. Fizinis pajėgumas irgi svarbus, tai vėlgi gali to paties amžiaus netgi irgi ne žmonės būti, bet vienas yra žymiai pajėgesnis, o kitas yra labai nusilpęs ir jiems visiškai galbūt reikia skirtingų pratimų, nes jeigu tam, kuris yra silpnas, duosim per stiprius, jisai daugiau nebenorės eiti, o tas, kuris gaus per silpnus, irgi jam nebus jokios motyvacijos irgi toliau dirbti. Tai čia labai reikia atsižvelgti ir pačiam treneriui ar kineziterapeutui, ką paskirti, ką rekomenduoti žmogui, kad jisai gautų tą motyvaciją, turėtų noro sportuoti. Ir be abejo, ankstesnės patirtys yra svarbios, nes vėlgi yra žmonių, kad gal ten ir per sunku nebuvo, ar per lengva buvo, bet reikia nepasiduoti ir ieškoti savo geros aplinkos, savo priimtinų specialistų, pas kuriuos jaustųsi gerai ir spręstų tas savo problemas, ar bent jau susipažintų, ką daryti ten gal namuose, ne kokius pratimus atlikti.
Ir vėlgi yra skirtingos to fizinio aktyvumo rekomendacijos ir sveikiems žmonėms, nesveikiems, tai tikrai viską galima bandyti daryti tik palaipsniui. Lėtinių ligų jau turintiems žmonėms reikia atsižvelgti, kokia ta liga, nes tikrai gali būti, kad kažkokių pratimų, kažkokių padėčių galbūt negalima tiems žmonėms daryti, nes jos nėra labai naudingos ir jei kiekvieną kartą darysim tai, kas nenaudinga, tai gali tapti ir žalinga. Tai būtinai, jeigu yra kažkokių lėtinių ligų, labai svarbu pasitarti su specialistais, kurie išmano, ar tinka tie pratimai, ar netinka, nes čia yra tikrai toks kabliukas labai svarbus. Fiziškai neaktyviems žmonėms vėlgi, kurie niekada gyvenime nesportavo, tikrai reikia labai atsargiai, po truputėlį įvertinti, ar viskas gerai, kaip tas kūnas jaučiasi po sporto, kitą dieną, pratimų metu. Tai tikrai labai skiriasi negu kad žmonėms sveikiems, kas būtų duodama. Ir veiklos atnaujinimas po ligos ar sužalojimo, tai kaip minėjau apie tą reguliarumą, kad labai svarbu reguliariai daryti, nes tikrai pavyzdžiai rodo, kad jeigu žmogus lanko mankštas, jam puikiai sekasi, viską gali padaryti, jaučiasi labai stiprus ir tarkim, susirga gripu ir iškrenta 2 savaitėms, neina į užsiėmimus, namuose irgi nieko nedaro, mažai ir pasyviai laiką leidžia, grįžta po tų 2 savaičių ir mes pradedam beveik kaip iš naujo, nes taip greit pasirodo, kad vėl tas kūnas nusilpo ir vėl reikia iš naujo viską pradėti, tarsi ir tikrai negalim grįžti iš karto po tos pertraukos prie to pačio taško, kuris buvo prieš pertrauką. Tai čia tas labai jaučiasi vyresnio amžiaus žmonių tarpe, kitiems vidutinio amžiaus žmonėms, jaunesniems, nėra tokio akivaizdaus skirtumo, vyresniems tas ir matosi. Ir tos kliūtys, kurios atsiranda, tai vėl jas reikia įvertinti, ar verta praleistą užsiėmimą, galbūt galima kažkaip kitaip apeiti, bet reguliariai labai svarbu daryti veiklas visas fizinės. Taip pat svarbu pasitarti su specialistais, jeigu turim kažkokių lėtinių ligų, problemų, kažkas neaišku, turim dvejonių, tikrai reikia pasikonsultuoti, mes kiekvienas labai skirtingas, kiekvienas skirtingai sensta, skirtingas patirtis turim ir labai svarbu įvertinti iš šalies ir rekomenduoti tai, kas yra sveikiausia būtent man vienam. Užsibrėžti aiškius tikslus ir turėti planą. Tai be abejo, pradedant sportuoti, tikriausiai turim kažkokį tikslą, lūkestį, ką norim padaryti. Noriu, kad neskaudėtų peties, noriu ten kažkur, kad stipresnės kojos būtų, laikysena pataisyti ar dar kažkokių tikslų turėti ir pagal tai susikurti savo planą su specialistu, pasidaryti planą, pagal kurį veikti pavyktų ir siekti. Rinkti be abejo mėgstamas veiklas. Jeigu aš nemėgstu ten to pilateso, nemėgstu grupinių užsiėmimų, tai galbūt galima surasti kažkokią alternatyvą, kažkokią veiklą, kur man patiks, kur mano kūnas mažiausiai kenties ir vėl čia galėtų specialistas rekomenduoti. Galbūt, tarkim, tas kūnas ir nėra, patinka veikla, bet žinom, kad tas kūnas nėra pasirengęs, tai vėlgi specialistas turi patart, kurias čia raumenų grupės dar reikia sutvarkyti, kad galima būtų grįžti į tą veiklą mėgstamą su tuo, kad mažiausiai žalos pasidarysim ir kartais gal tie pratimai, jų gal visai nedaug bus, bet jie bus tikslingi ir mes turėsim tokį planą, kad noriu eiti žaisti stalo kokį nors tenisą, bet pas mane nedirba kažkoks raumuo, yra silpnas, tai man dabar reikia padaryti kažkiek pratimų būtent tai sričiai, kad aš galėčiau ten po pusmečio, tarkim, pradėti daryti tą mėgstamą savo veiklą ir pradėti taip sportuoti. Tai būna ir tokių atvejų. Ir be abejo labai svarbu bendraminčiai, kuo daugiau žmonių sportuoja aplinkui, gerai jaučiasi, jaučia naudą, turi nuotaiką, tai tikrai reikia paieškoti tokių draugų, kurie sportuoja, su jais labiau pabendrauti ir tikrai ta pradžia gali tapti lengvesnė. Ir pabaigai norėčiau užbaigti tuo, kad nei vienas vaistas negali pakeisti fizinio aktyvumo, tinkamai taikomas tas fizinis aktyvumas gali labai daug vaistų nuo įvairių problemų pakeisti tą dalį vaistų ir iš tikrųjų tikrai linkiu gydyti save judesiu ir išlikti sveikiems ir laimingiems žvaliems. Iki.